kaimynas, ne vienas pažįstamas klasiokas neateis ir nepasiūlys tau duonos, nepasiūlys pinigų, tiesiog tada stoji ir neturėdamas kitos galimybės pradedi dirbti, pradedi dalytis ir tada pradedi skaičiuoti ir galvoti, nuo ko pradėti. Ir aš garsiai sakau, skirk savo verslui 300 eurų. Tik tiek tai reikia. Nereikia tau sandėlių, nereikia patalpų, nes labai puikiai žinom. Atidarai savo parduotuvę, kvieti arbatos žmogų ir vaišiname arbata, kokteiliais, neolaikiniais alojo gėrimais, dabar rūbytą turime. Ir čia pagalvoji, kada pasikvieti žmonių ir geri arbatą ir tada pagalvoji, aš esu dalinusis apie miško kirtimą, kad yra įvairių tipų žmonės. Ir dažnai pagalvoji, kodėl duotos dvi ausis, kad tu išgirsti tą žmogų, ką jis nori pasakyti. Ir tyloje tu gali panagrinėti, kokio tipo žmonėms tie pakviesti žmonės priklauso, ką tu gali jiems siūlyti ir kaip siūlyti. Ir aš labai dažnai prisimenu tas 3 tipų žmonės, kur yra, tai čia gali lengviausiai atsirinkti pagal šios žmonės, kada buvo išvežtas 3 komandos iškirsti miško laukime ir kada buvo vienoje komandoje direktoriai. Ir šitie direktoriai visą dieną ieškojo, vadovavo tarp savęs ir tai paliko neiškirstas tas miškas. Antra komanda buvo išvesti sekretoriai. Sekretoriai tokie žmonės, kad jie niekada neatsisakys nulėkti, nupirkti pirago, parnešti arbatos, bet jie visada rašosi, konspektuoja ir jie tokie žmonės, jie turi užsirašyti, pasižiūrėti. Tai irgi pagalvoja, ar nėra tų naujų žmonių tarpe tų žmonių. Nes jiems būtinai irgi taip pat paliko tas miškas neiškirptas, nesutvarkytas, nes kadangi būtent buvo surinkta ta sekretorių grupė, kurie būtent, jeigu palieps, jie nueis, padarys, bet būtinai turi užsirašyti. Ir trečia grupė buvo vykdytojai. Tada laimė, kad ateina tavo komanda tie vykdytojai, nes jie iš tikrųjų gali, pavyzdžiui, pusę dienos, kaip ir tam miško kirtime, jie pravaikščiojo, pragėrė kavą, arbatą, pabendravo ir greitai suorganizavo, tą darbą padarė ir iškirto tą mišką, nors visiems 3 komandom buvo duoti tie patys įrankiai, tos pačios galimybės. Tai kai ateina į komandą vykdytojas, tada tu gali džiaugtis, nes tam žmogui daug investicijų nereikia. Tai tos 2 ausis, kada tu surenki naujos komandos žmonės ir yra duotos, kad tu išklausytumai ir išgirstumai, kokie žmonės pas tave susirinko. Nors atrodo, tu tą žmogų pažįsti, gali ir klasiokas, gali koks giminaitis, bet jį turi išanalizuoti iš tikrųjų, koks tas žmogus yra ir ką tu gali siūlyti. Ir tada parduodi prekę ir užsivedi sąsiuvinuką. Būtinai, nežinau, visiems žmonėms reikia ko gero priminti, nes jeigu, pavyzdžiui, perka žmogus, kai ateina naujas žmogus, jisai nori išbandyti, nenori registracijos ir tada užsivedi ir paklausai, kokie išklausai, išgirsti, kas yra. Ir užsirašai Petras, ten su širdelė, kas nors dar rankos kojas tips. Ir užsirašai, kada pardavė tus produktus, ką jisai pirko ir ko jisai galės, kaip pas daktarą. Užsivedi tokį sąsiuvinuką. Ir neužmiršti paskambinti po savaitės, mėnesio gale, ir kada tu vedi ir tiesiog turi tų žmonių ir tas žmogus džiaugiasi, kad tu rūpinies juo, kad tu paklausi ir tiesiog ir pačiai yra tokia nauda didžiulė, kad vėl tu turėsi kam parduoti tų produktų. Bendraudami su naujais žmonėmis, aš jau čia dabar kalbu iš verslo pusės, niekada negali kartu siūlyti tą produktą. 2 kartus siūlyti ir pabrėžinai siūlyti tam žmogui. Čia prisiminkim Katino istoriją. Laukaitis irgi mokymosi dalinosi kažkada. Kada tu Katinui pripili pieno dubenėlį ir tą Katiną murdai, jisai negers to pieno ir pabėgs. Bet kada tu pripili pieno dubenėlį ir tu tą katinėlį glostai ir rūpinės juo, jisai labai gražiai sulaksta pieną ir tas pats ir su mūsų naujais žmonėmis, kada ateina į komandą. Tu turi prisijaukinti, išgirsti ir prisiglostyti ir kaip ateina į komandą nauji nariai, tai naujas kūdikis į tavo namus. Tai tu turi tą savo naują konsultantą užsiauginti
išmokyti dirbti taip, kaip tu gavai žinių ir iš savo rėmėjų, ir iš kitų. Ir kada turiu naują konsultantą, visada galvoju, kai tai yra naujas kūdikis į mano namus. Ir prisimenu labai gerai, duodu kaip pavyzdį, 2 parduotuvės. Ir tiesiog viena parduotuvė Neolife, antra parduotuvė Maxima. Kaip pavyzdys. Ir tada sakau, ar jūs einat pirkti į Neolife parduotuvę, ar jūs perkat iš Maximos. Tai jeigu tu turi savo verslą, pažiūrėk, koks gėris, ir tu gali savo draugus nukreipti tą Neolife parduotuvę, ir tu pati eini perki, ir tiesiog užsirašykit sąsiuvinėlyje, kiek jūs pirkote iš Neolife ir kiek jums yra, kokia nauda pirkti iš savo parduotuvės, negu keliauti į kaimyno parduotuvę ir išleisti pinigus. Va taip ir suklestėjo verslas. Labai yra svarbu krepšelis pinigų. Naujiems žmonėms labai dažnai dalina, nes pinigų krepšelis yra, jeigu tu skiri tos 300 verslui. Tai aš dariau, čia Mažeikiuos, man atrodo, esu pristačius irgi seminarą, kada nuo 250 aš pradėjau verslą, tada buvo truputėlį pigesni produktai, dabar 300 reikia. Ir kada per metus laiko, jeigu tu nevagi iš savo verslo maistinių medžiagų, sakykime, neišleidi tų pinigų, ką tu gauni, apie 4,5 gali per metus laiko savo verslui sukaupti šitiek pinigų. Nes kodėl? Todėl, kada tavo krepšelė yra stabiliai 4,000 su viršu, jeigu tu, pavyzdžiui, jau sukaupiai grupę ir dar trūksta kažkiek taškų mėnesių gale, tu drąsiai pasiemi iš savo krepšelį pinigų, užsisakai ir tą viską padarai. Tai va, taip ir auga mano komanda. Išsikelia tikslus, kiek nori uždirbti. Tikslas turi būti tiesiog realus. Kaip sakau, nėra to, kad, pavyzdžiui, aš noriu uždirbti milijoną, tą milijoną taip pat uždirbsi. Jeigu su konsultantu diskutuoju ir kalbu, tai visada klausiu, kiek tu nori uždirbti ir kokį tu tikslą išsikeli savo. Ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus pradžioj, kuris neturi komandos, išsikelia tikslą, sakykime, 5, 7 ar 800, kaip dar, jeigu pagal statistiką žmonės gauna vidurkis 800–900 atlyginimą į rankas. Tai tada darom tokį planą, diskutuojam, kaip čia reikėtų padaryti, kad tu uždirbtum, bet tai yra viskas įmanoma ir pilnai pareina tie pinigai, kol tu neturi komandos. Ir klausimas dar visada užduoju, per kiek laiko nori uždirbti. Ir ką tu nuveiki, kad uždirbtum. Nes jeigu tu sėdėsi ant sofkutės ir lauksi, kol ateis pas tavęs, tikrai neuždirbsit. Tai yra, kaip sakau, 10 Dievo įsakymai yra, o Neolife yra 7 įsakymai. Būtini. Skambutis, susitikimas, arbata, seminarų lankymas, vartojimas, parduotuvė, krepšelis ir komandos mylėjimas. Kai turi savo komandą, tada pareina didesni pinigai. Tada ir gali kelti didesnius tikslus. Ir visi su didžiausiu malonumu prisiimam trečią galimybę keliauti. Tai va, o apie kelionę tikrai šiandien merginos nepasakosiu. Aš manau,